Ar girdėjote Bethoveno likimo simfoniją? Tai muzika. Ar griuvant jūsų sieną? Tai likimas. Apsaugok viešpatį. Buvo pamokas, grojo ir žinom, kad labai stiprus užesys ir labai, dulkės tokias kilo. Vedžiau pamoką mokiniu ir tiesiog pasigirdo toks dunksėjimas ir nukrito dar kažkoks tai gabalas tenai tų plytų. Senas jau šis pastatas Vienuolyno gatvėje, Ukmergės senamestyje. Plytos krenta, sienos periodiškai griūva. Šalia stovinti muzikos mokykla vieną dieną gali tapti atitverta nuo pasaulio. Na ir griuvėsiai teikia savo žavesį, apaugę lyvom ir klevais, ar ne? Optimistė mokyklos direktorė, vaikai taip pat. Vaikam tai labai smagu. Jiem labai rūpi ten, kur negalima. O štai mokyklos ūkvedėjai neramu. Dėl vaikų, dėl griūvančių sienų ir dėl sulaužytos kanalizacijos. Bet labai blogai, kad tokie ir kaiminai. Ir tiesiog, kaip sakant, votis ant geros vietos. Ta vadinamoji votis gyvena Vasarnamių gatvėje. Dar negreit nugriūsiančiame name. Ką ten daryt, nebuvo nuspręsta, bet norėjau atstatyti ir tiesiog sutvarkyti, kad jis atrodytų, kaip turi pastatas atrodyti. Gyvenimas būtų parodęs, kad ten daryt toliau. Vieną dieną pono Lukoševičio aplankiusi mistinė komisija neleido jam remontuoti įsigyto turto. Net raudonųjų linijų aplink nenubrėžė. Ir aš jiems pasakiau, sakau, jeigu jūs man neleidžiat, sakau, tai tegul ir griūna. Lėšas gal ir rastume, bet dabar jau įdėtos lėšos, jos labai sunkiai, ypač Ukmergėje, atsiperka. O mažieji muzikantai žada koncertuoti ir surinkti pinigų dėdei Leonui, kad jis greičiau griuvėsius sutvarkytų. Na, geriausiu atveju mes surinksim 300, na, 500, jeigu tai padės, mes galim tą daryti.